will see and hear firsthand this kind of sound. Let's hear the rest of it. Labas rytas, draugai. Labą dieną, labas vakar. Šiandien antradienis, nuostabus oras. Yra beveik 9 valandas, tai paskambino, sakė, davai varyk babą parvežti namo į Žemaitkiemį. Tai reikia dabar nuvaryti, parvežti babą namo, tada grįžti namo, išgerti kavos, persirengti, nusiprausti, susitvarkyti visam ir tada judėti į šūlę. Man reikia būti 11 valandą mokykloje, tai dar turiu 2 valandas, tai manau gal ir būt spėsiu. Atsikėliau, spėjau padaryti tabata workoutą vadinamą, ten tokį aukštos įtampos vadinamą. Jisai tenai skirtas buvo grinai šoniniam raumenim, tai va, padarėme tą dalyką bent jau. Ir dabar varome pasimti babos iš centro. Taip, mes grįžome namo. Ką dabar reikės padaryti? Tai reikia nusiprausti, pasidaryti šukuosnį, reikia nusiskusti, nes veidas irgi toks nelabai bent jau prieš kamerą bijau ir žiauriai gerai atrodo, bet aišku. Labai nepanikuojam dėl to. Svarbiausia yra vis tiek. Džiaugtis gyvenimu, būti laimingais ir draugai, negalvokite apie praeitį, negalvokite apie ateitį. Susitelkite dabar, džiaugtis šiuo momentu ir aš tiems, kurie žiūri mano epizodus ir jiems nesvarbu, kaip aš atrodau, ar aš nesusitvarkęs, ar susitvarkęs tiesiog. Tai yra Aivaro epizodai ir kaip Aivaras atrodo, taip save ir perteikia, ne? Tai va, varom dabar nusiprausti ir tada. Žiūrėsime, kiek laiko liko, gal dar spėsime pavalgyti. Įsivaizduojat, kaip nastabu, toks nastabus oras, viskas žiauri gerai, va babų privežiau, savo dabar varau šūlę, tokio laiko, kurio norėjau užvažiuoti iš tikrųjų, nebūčiau, kai būčiau nevežęs, tai yra labai gerai, va 10:40, judame mokyklą, viskas nastabu, liuks tiesiog, sustvarkęs visas, viskas gerai, iš tikrųjų tas pozityvumas, tas visas šiluma, taip ofigenai, ypač dar taip kaip šilta, gera, toks oras nastabus šis, tobula, varo mokytis, viskas liuks, būna pozityvus, šypsomės daugiau ir negalvojame apie jokius kitus blogus dalykus, tiesiog, nu. Grįžome namo, bičiuliai pavėlavom porą minučių, bet niekas nesraunu kaip, ką žiūriu, o rašome, laba diena, taip nesurprise, o. Biškį atpalduojam, apsidžiaugiam paukščiukų garsais. Nuostabu. Saulutė šildo gerą, paukščiukai čiulba irgi nuostabu. Va, dabar toliau galime tęsti pokalbį. Kaip ir sakiau, atvarėme šūlę, apžiūrėme rašą anglų, ten skaitimą ir klausimą darome. Na, blogai dvi pamokas, o papavarėme klausimas toks buvo dar visai nieko, bet skaitimas iš tikrųjų sunkus buvo. Ta prasme, supratau beveik viską, bet ten tokie atsakymai žiūri panašus, tai buvo ką veikti iš tikrųjų ant tos pusės, bet taip aplamai visai neblogai. Ta lietuvių tai biškiuką paėmėme, pasimokinom, ten kartuojame jau pradėjom, tai visai neblogai viskas iš tikrųjų, tada vėl anglų modulis ir visio namo, tai va dar buvo sukundis mokytis įtariau tenai, kad taip reikės vežti kėdainius ir bus varžybas tas kroso, tai dėl manęs atkėlė tas visas kėdainių kroso varžybas, tik dėl manęs, bet dėl to, kad bent jau pas mus šaliai bus atbandomasis informatikos, tai man leista bandomai parašyti visą namą, tada varysime į kėdainius, tada dalyvausime varžybose, tai viskas neblogai iš tikrųjų. Zonas atvarė, biškiu pasuko anteną iš tikrųjų į kitą bokštą, nes naujo ten jungtis, ten pasatė kažką naujo, tai persuka biškiu į kitą ir nes dėl to buvom pasiskundę, kad biškiu kažkaip interesas grybavo, tai va, dabar galbūt vėl nebegrybaus ir vėl bus viskas labai gerai, todėl tai irgi yra labai nuostabu. Malkatinėšėm, kodėl mes pečius įsikūrėm, todėl kad norime šilto vandens namėti, dėl to, kad mums šalta, nes laukia tikrai šilta gero. Tikrai mes dažnai kartuojam tos pačius žodžius, bet manau, tas pozityvumas, toji laimė, toji šilma, ir tas tiesiog džiaugimas, jis niekada nebus blogai, bent jau mano galva. Tai va, todėl džiaugiamės visą laiką visko, ko tik galime. Over in the, over in, over on my mind, I won't
mama iš tikrųjų va, braškės pasadinti, tai yra labai nuostabu. Palėjame dar braškės, o dabar turėsime gal vasarą braškių daugiau. Taip, šiandien švietas į kitą pernešim, bet vis tiek reikia iškasti viską padaryti. Tai vis tiek labai gerai, va, mamai padėjo, valandą prastumėme kartu, tiesiog taip pasibuvome. Viskas taip yra labai nuostabu. Tada taip dar biškį pasimokinau matematiką. Septintas toks skyrius, ir jame yra absoliučiai visas kursas, kurį mes ėjome tam septintam skyriuje. Ir tiesiog taip visus verčiau skyrius ir tiesiog po porą užduočių padariau, pažiūrėjau, moku, viskas normaliai. Ko nesuprantu, ir to išsiaiškinsiu prieš bandomai, ta prasme, su kitu mokytoju ir viso. Viskas yra dėl to gerai. Kažkoks ten pipsina, šilta, nuostabu. Nežinau, reikės parašyti modį, gal norės į dublės, bet abejoju. Nesakys, kad visas sulaužytas po vakar kovos, po dviejų kovų, ta prasme. Taip, dar laužyti mamą iš kurių netinai. Kas degina, bet bačkoj, viskas legaliai, viskas normaliai, mes žinome, kaip reikia. O taip? Šiandien reikės dar tikriausiai pasportuoti biškį, nes presarytę dariau, bet reikia vis tiek dar pasportuoti, nes užbaigti normaliai taisyklingai gražiai dieną. Sakysime dar vieną klausimą. Buvo toks klausimas iš tikrųjų, ką manai apie žalingus įpročius, ta prasme, ar rūkymą ar gerimą. Manau, aš kažkada kalbėjau apie šitą visą dalyką, bet tikriausiai nuėjęs žmogus, tai greit atsakysiu. Galite nuėti surasti epizodą, kuriame apie tai labiau pakalbėjau. Tai va, rūkyti niekada nesu bandęs, nerūkysiu, manau, ir aš esu prieš rūkymą. Iš tikrųjų, žmonės tie, kurie rūko, yra silpni ir viskas. O kalbant apie gerimą, tai irgi žmonės yra silpni dėl to, kad jie negali atsisakyti to spaudimo iš kitų žmonių, kad va, gerki, tada jis geria ir tapsime vėl, tai rodo, kad jis yra silpnas. Ir aplamai, aš esu ragavęs tik tai alkoholinių gėrimų, nes mažiukas, išsilaikamas mažiukai viską išbandome. Bet taip pat, tokių va metų 18, būtent 17, tai nei karto. O gal tenai anksčiau biškitės, tu paragavęs ten alaus, sakykime, kažkokią, tai anksčiau. Čia buvo dar prieš vlogus visus, tada esu dar paragavęs kokią alaus, koks skonis jo. O taip degtinė, tai kokių gal 11 metų, kai esu paragavęs ir daugiau nei kartų neėmiau. Tai va, šiuo ir prieš gerimą, prieš rūkimą, tokių dalykų nedarau ir nevartoju. Niekada nesu prisgėjęs ar kažkas to, kad tiesiog esu paragavęs, bet čia nežinau, gal visi yra paragavę to dalyko, bet daugiau nieko. Tai va, viskas taip yra labai gerai. Atsakiau tikiuosi į jūsų klausimą. O taip, paragavęs laiką būna pozityvus. Jei nematėte ankstesnių epizodų, tada taip. Jei matėte ankstesnius epizodus, patys žinot, kad tikrai ne. Nes tikrai buvo visokių ten laivorų ir kartais būna tokie biškių dienesni epizodas, kartais ne, bet vis tiek, kokios dienos būna tokios. Ir dabar mes, nežinau, tiksliai nuo kurio epizodo, bet čia jau seniai nuo blogo pakeitėm savo mąstymą, pakeitėm savo požiūrį į gyvenimą, tiesiog pradėjom džiaugtis labiau savimi ir viskas. Tas baigtas. Ačiū, kad žiūrėjote, nebuvo TWS, nebuvo nieko. Bet kaip nebuvo nieko, nu buvo visai nuostabi diena. Buvo pozityvumas, buvo meilė, buvo šilma. Šiandien buvo brolio sesers diena, tai jums skaitosi vakar, tai ba. Bet taip, tai ir viskas, iš tikrųjų visai nebloga diena. Pozityvi, kaip ir sakiau. Pasportavome, nusiprausėme, dabar eisime dar pavalgyti. Žinoma, su didinčiu epizodu yra po 9.20. Kažkur apie pusę 11 viską pabaigsime, tada eisime miegoti visai neblogai iš tikrųjų. Rytoj 6 pamokas, bet tai bus rytoj. Sutiksime draugai rytoj su kitu pas 2 sakrais nuotykiais. Išlikti nuostabų, siekite savo svajonių, atsiminkite, kad jūs esate talentingi, jūs galite pasiekti viską, ką tik norite, nes jūs esate tobuli, tikrai tobuli ir nesvarbu, kaip jūs gyvenimas skiriaus, jūs laiką atsistosite ir pasiekite savo tikslų. Iki draugai. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy, you can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Bye bye. Woof.